Girds bahurs, einamo per tiltą, kažkaip paslyda, kaip jau pisis ją pačia įnukrita. Atsibunt rytą, apsigraiba visas, ant kaklo auksinės grandinėlės, tai nėra. Nu jį, na hui. Nu, praeinčia porą mėnesių, pas bičą, vestuvėse baliavoj savo. Nu ir kažkur tarp svečių žiūr kažkok gezas su juo auksinė grandinėlė. Nu tas iš karto prie šoką, saka, girdi, iš kur auksinė grandinėlė, blėt, gavai. Saka, vyrai, nusiraminki, tuoj papasakos. Žodžiu, saka, prieš kažkur porą mėnesių, žinai, namo einu, per tiltą. Agi žiūriu, apačiuoj kažkoks gezas guli. Nu aš nusileidau, pasižiūrėjau, nu ką. Išrūrinau tą gezą į subinę, nusiėmė auksinę grandinėlę ir einu namo. A ką tavo auksinė grandinėlė, ką klausi? Oi, ne, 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 šiaip labai graži, dėl to tik tai. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.